Penktadienis, algos diena, vyras pasiėm pinigėlių, nu jis supranti galvoja, kaip čia turiningiau tą savaitgalį praleidus. Nu ir galvoja, reik į viešnamį nueit, pas kurvas. Nu ir apsirengę žodžiu, pasikvipina ir išėję. Atėję prie viešnamį, užėję į vidų, nuėję čia standartinę procedūrą, renkas iš mergų, katra barškins. Nu, į čia viena tokia lupytės neblogas, pas kita papai tokie nemaži, a pas trečia subiniuks neblogs, nu ir taip žiūrinėjai, jisai renkas, ir čia pys duris, bubum, blėt, mentai, ablava, stot visi, policija! Nu ir mens prie vienos prostitutės priein, tu kas, prostitutė? Ne, ne, aš čia, aš masažistė. O tu kas? O aš tai čia pedikiūrą darau. O tu kas? Aš tai valytoja. Į čia virs net laiką. Blėt, hebra, tai čia tu išaiškies, kad tam viešnavi? Kurva, tai aš? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.